Šiandien mes ir vėl filmuojam ir šiandien mes važiuojam su Tesla. Ajajai, kokia mums proga šiandien pasitaikė pasižiūrėti su Tesla Model S. Mes labai laimingi, ypač aš, nes aš jau vairuosiu 600 km. 3 pirmin, 3 atgal. Pakeliui yra 2 superchargeriai. Ką tai reiškia? Jūs galvotumėte taip, juk Tesla pravažiuoja 5-400 km be problemų. Taip, tai tiesa, bet tai yra 85 kW baterijos, o čia mes turim 60. Ir kilometrais verčiant tai yra 300 km važiuojant idealiai. Jokių kalnų, jokių nusileidimų, paspaudimų gazo, akceleracijos, smagumo nieko. O mes esam keturiese, 4 po 100, 400, plus kalnai pirmin atgal, plus įdomu paspausti iki dugno. Na ir žiūrėsim, kaip gausis. Pabandysim viską savo kailiu išbandyti, papasakosim jums, pafilmuosim, pabandysim paaiškinti, atsakyti į daugybę jūsų užduotų klausimų arba jūs dominančių. Na ir likite su mumis, važiuojam, pradedam kelionę. Na ir mes jau nuvažiavom 150 km iš savo 600 km šiandien Tour de Norge turne. Ir ką aš galiu pasakyti? Visų pirma, dėl vairavimo. Pilnai elektrinis vairo stiprintuvas. Ir jis nėra toksai, jis šiek tiek bukas. Žinai, kaip būna sušala rankos ir tu bandai jas pašalinti, lyg tai valdai, bet jos taip kažkaip, nu vat ir čia. Bet aš nežinau, ar tai labai jau toks didelis minusas šitame automobilį, kadangi jis yra sedanas, jis yra liuksus klasės ir skirtas važiuoti ramiai, nors ir turi jisai pajėgumą spausti konkrečiai. Wow! Kas liečia garso izoliaciją, šito automobilio tikrai yra aukštos kokybės. Ne pati geriausia, bet tikrai labai aukštos. Ir man patinka. Mes važiuojam 96 km per valandą ir manęs tai neerzina. Aš jaučiu, kad yra kažkoks garsas, bet jis toks netgi pusiau migdantis, žinai. Taip švelniai jis tave taip primigdo. Jo, puiku. Šiandien, kai atsikėliau 5 val. Ryto ir buvau dar toks apsimiegojęs ir tikrai nenorėjau nieko negirdėti, kad man kažkas sakytų, nei to rytinio dyzelinio gausmo. Tiesiog atsisėdau, paspaudžiau stabdį ir pradėjau riedėti. Nuostabu. Aš dabar atvirai pasakysiu, aš mėgaujuos šitą kelionę. Šičia yra pas mane laptopas 17 colių su Google Maps. Čia yra pas mane dar plus Google Maps. Plus čia yra elektrinis automobilis. Man nereikėjo jaudintis, kad aš užpilsiu kūrą, neužpilsiu, kiek kainuoja. Vis dar iš įpročio važiavau, žiūriu, o, čia gal pigesnis kūras, gal čia sustot užsipilt. Nereikia. Tu atvažiuoji į Teslos pastatytą superchargerį, greito įkrovimo stotelę ir tu pasikrauni nemokamai. Per valandą laiko pilnas akumuliatorius. Priklauso nuo akumuliatoriaus dydžio. Bet koks akumuliatorius pasikrauna čia per valandą laiko nuo 60 kW iki 85 ir 90. Žinai, žiūrovė, pavalgęs ir atsikandęs šitos nikeriuką, aš supratau, kad aš sėdžiu ateityje. Aš važiuoju su elektromobiliu po paraliais. 2 dobilėlių, 3 ratilėlių, kas laukelių ėja. 259 km man liko nuvažiuoti. Man nereikėjo sumokėti nei cento. Visko pasirūpino Tesla. Aišku, reikėjo prieš tai kažkam nusipirkti Tesla. Bet investuoji kartą ir pamiršti. Aš važiuoju su Tesla. Aš važiuoju Norvegijos keliais su Tesla, su elektriniu automobiliu. Greitai ir pas tave bus ta Tesla, nepergyvenk. Štai šitie daikčiukai čia ir čia ir čia ir langų valdymo blokelis. Tai yra viskas iš Mercedeso. Kodėl jis atsirado čia? Pradžioje Tesla kompanija susidūrė su finansiniais sunkumais. Ir pagalba atėjo tokie gigantai kaip Mercedes ir Toyota. Mercedesas jam davė pinigėlių, atgal pasiėmė akcijų už tai, apie 10%. Na ir prie to paties susitarė, kad Tesla testuos jų naujus įrenginius. Tai va taip ir atsirado tos rankenėlės čia ir valdymo blokelis, na ir turbūt daugybė kitų dalykų ir taip pat ir iš Toyotos ir iš Mercedeso. Prašau. Paklaida. Nuo automobilio pažadėtų kilometrų, kiek tu nuvažiuosi, nuo 300 tarkim, bus apie 10%. Tai yra 270 km mes nuvažiuosime realiai, jeigu važiuosime gerų ritmų, nespaudžiant, nestabdant, na taip švelniai. Jeigu trumpai kalbant apie vairuotojo sėdėseną ir kas jį supa, na tai yra tokia, duočiau 7 iš 10. Vairas šiek tiek gal per storas, tokia dešrytė, nelabai malonu. Plus nėra feedbacko iš ratų priekinių. Gal jis ir nelabai čia reikalingas, nes tai nėra sportinės klasės automobilis. Tačiau norėtųsi šiek tiek žinoti, kur dabar stovi tavo ratai ir kurią pusėje sukasi, ypač slidžių kelių. Toliau ekranas. Jis yra didelis, bet nespygina. Kontrastas labai nužemintas ir tikrai ergonomiškai žiūrisi. Taip kaip ir dieninis variantas, taip ir naktinis. Toliau panelė, jinai irgi nekrenta į akis, tačiau biški čia taip klyba visa. Ir aš čia nenaudoju daug jėgos, paprastai jinai.
Antras modelis Teslas realiai, kam norėt, dar spės pasitaisyti. Sėdynės, aš kai važiavau nuo kalno į tunelį, galvojau, kad iškrisiu iš jos. Ir aš nesu jos blogai nusireguliavęs, aš ją tikrai labai gerai nusireguliavau. Yra ir geresnių sėdinių šiam pasaulyje, pasakykime taip. Nors atrodo jos dizaino prasme labai puikiai. Kas liečia visus šitos mygtukus, jie yra kokybiški, viskas tvarkoja, bet jų išdėstymas, porą kartų norėdamas jungti posūkius, aš paspaudžiau autopilotą. Na tikrai, kliūna labai stipriai. Dėka to, kad automobilio svorio centras yra labai žemai, ten, kur susitelkusios baterijos po mumis, po mūsų šiknytėmis, mes važiuojam puikiai ir stabiliai. Jeigu aš raščiau Norvegijoje duobę, aš jums pasakyčiau, kaip jinai važiuoja per duobės. Bet jų nėra, mes važiuojame lygių kelių. Bet aš tik galiu įsivaizduoti, kad į duobę įvažiavus tu tikrai pajaustum, nes ratai bet kokiu atveju yra minimalus, yra 19 colių, prie geresnios komplektacijos 21, bet dabar mes važiuojame su žieminėmis padangomis, vėlgi kaip kartuojas, aukštesnio profilio ir turėtų būti minkščiau, bet pravažiavome pro kelis gulinčius policininkus ir jautėsi tikrai, kad jinai turi to tokio standumo savyje. Nėra visiška tokia želė masė. Manau, Lietuvos keliuose tau tektų tikrai pasukioti barankai kairę į dešinę, kad išvengti tų nemalonių jausmų įvažiavus į duobę. Ne dėl to, kad tau gaila automobilio, o tiesiog, kad tau gaila tavo stuburiuko. Na, mes jau sukorėme tos nelemtus 300 km į vieną pusę. Bet taip ir liko neatsakytas klausimas, kodėl mes čia važiavom, ko mes čia trenkėme su tą elektrinę mašiną. Bet aš jums pasakysiu taip, šiandien pas mus yra alternatyvų diena. Aš seniai svajojau pavairuoti galingą benzininę mašiną ir iššokti iš lėktuvo su parašiutu. Bet kadangi šiandien, kaip jau minėjau, yra alternatyvų diena, tai mes pasirinkome galingą elektrinę mašiną, o kas liečia šuolio su parašiutu, prašau pažiūrėti į viršų. Dabar mes esame prie pirmos bagažinės sektoriaus, kadangi šitam automobiliui yra du bagažinės skyriai, nes nėra variklio varomojo priekyje, o viskas yra po dugnu, tai automatiškai turime labai daug vietos, atiduok. Na va, štai čia mes turime daug labai šlamšto realiai, iš tikrųjų ir podukai, ir va tokie dalykai, jeigu kažkas prieštarauja, ir iPadai, ir trikojai, du trikojai, na žodžiu. Metėm viską net nežiūrėdami, ar yra vietos ar ne, nes žinom, kad čia galybė vietos ir bet kaip tu įmesi, viskas tilps. Nes kadangi nėra atsarginio rato, tai čia yra papildomas skyrelis, pakankamai tikrai, vienam rimtam lagaminui. Užsidengia gražiai, va, pum. Iš tikrųjų, labai paprastas dizainas, nieko įspūdingo. Bet maloniai pakankamai padarytas. Jeigu paspaudi priekį 2 kartus, atsidaro priekis. Jeigu paspaudi ant galo automobilio 2 kartus, atidaro bagažinė. Jeigu paspaudi ant viduriuko, kad atsirakintų mašiną, išsivažiuoja rankenėlės. O čia yra priekinės bagažinės skyrius. Jeigu labai pasistengus, žmogus 1,60 m čia tikrai tilto su kojytėm ten. Kas gerai šitam automobiliui? Kadangi nėra variklio, nereikia to rūpintis dėl tepalų, dėl antifryzo, dėl kiauro radiatorio, nes jis negali būti kiauras, nes jo nėra. Vienintelį, ką tu čia pasiguosti gali, tai kad įpilti langų skystį. Viskas. Oi. O taip. Ai, neišgirsi tu čia tokio garso kaip variklio gausmo, nes jo čia nėra. Tiksliau yra, bet jis elektrinės veislės. Dabar mes būtent jį ir bandom pakrauti, taip sakant, įpilti sulčių, kaip dažnai mėgsta sakyti elektromobilistai. Į valandą mes pasikraunam 188 km per valandą mes įkrauname. Dabar mes 197 km pakrovę iš 300 galimų kraunam su intensyvumu 100 amperų į valandą, kas nėra riba iš tikrųjų, pakyla ir iki 225 anoj stoteliai buvo, bet artėjant į galą biškai mažėja.
Tai čia mes galim pamatyti sąnaudas. Sąnaudų diagramą, lentelę taip vadinamą. Tai ją skaityti iš tikrųjų labai yra lengva. Tai čia atspindi akceleratoriaus arba, taip sakant, stabdžio pedalų veikimą. Tai čia paspaudėm gazą, čia biškai pastabdėm nuo kalniuko, čia vėl. Čia prieš tunelį paspaudėm akceleratorių, aplenkėm kažką, važiavom į tunelį, leidomės žemyn po vandenuku, leidomės, čia sugeneravom kažkiek vatvalandžių savo, atgal grąžinome, na ir paskui, žinoma, reikėjo pakilti atgal į viršų. Pakilome atgal į viršų ir toliau lygiais keliais važiavom, šiek tiek į viršų, šiek tiek į apačią ir esame dabar čia Supercharger Station. Kas liečia būtent šitų stotelių skaičių, apskritai pasaulyje, Europoje, Amerikoje, 2014 metais Europoje buvo tik 14 stotelių ir 6 iš jų buvo Norvegijoje. Po metų, 2015 metais tai yra, Europoje jau buvo 140 stotelių šitų superchargerių, kuriuos Tesla investavo pinigus ir pastatė. Amerikoje taip pat yra labai daug, ne ką mažiau negu Europoje. Šiek tiek dar Azijoje yra Japonijoje, bet ten tokia smulkmė. Mes pagalvojom, kiek reikėtų Lietuvoje. Tai mes bandėme paimti žemėlapį ir pastatyti svarbiausiose arterijose vietose. Ir mūsų manimų reikėtų 4. Yra žmogus čia Norvegijoje, kuris nusipirkęs Tesla prieš 2 metus ir jau per 2 metus sugebėjo pravažiuoti 212 000 km. Vienintelė problema yra ta, kad kai tu kraunės apie valandą, tu turi kažkom užsimti. Tai va dabar mes esame čia aikštelė, po dešinė yra vienas automobilis Tesla, žmogus kalba telefonu, ten toliau matau mamytė sėdi su vaiku žaidžia. Jeigu imti visą meniu, kaip sakiau, jis nėra gilus, jis yra, tai pavadinkim, intuityvus. Viskas čia viršui paveiksliukai, nata, tai aišku, muzikėlės, galima ir radio, ir Spotify pajungti per internetą, ir iš savo telefono viską paleisti, ir taip toliau. Navigacija irgi paprasta, galima per visą ekraną padaryti, tiesiog mums visai gerai labai pažįstamas Google, bet turiu vieną pastabą, buvome nuklydę jau 3 kartus. Tikrai ne dėl mūsų kalties. Paaiškinsiu kodėl. Paveiksliukas labai toksai nėra detalus, kas liečia, kai privažiuoja viadukus. Lietuvoje taip, atvažiuoja viadukas, vienas nusukimas labai aišku. Bet čia tu atvažiuoji ir 3, 4, 5 galbūt juostos. Ir jis turėtų išvesti ant ekrano padidinimą, į kurią juostą tau nusukti. Taip, pripažinsiu, vieną kartą jis išvedė, bet tik vieną kartą, o visus kitus jis nesugebėjo. Aš nežinau, kodėl tai yra. Negalima kaltinti Teslos, čia yra Google Maps. Na, bet turėtų čia yra tikrai kur patobulėti. Galima čia žaisti, beje, kontroliuoti kaip tu nori į viršų, į apačią. Šito padidinti per visą ekraną negali, bet Google Maps su vieno pirštuko paspaudimu labai lengvai gali padidinti. Internetas. Pažiūrim, YouTube, kraunam. Vis dar kraunam. Jeigu turi priekaištų, tai neturėk, nes tai yra automobilis ir tu automobilį pajungi internetą, jeigu ką. Tai va. Toliau, tai yra galinio vaizdo kamera, labai aukštos raiškos, labai funkcionali. Automobilis yra labai didelis, nors kai važiuoji nesijaučia, tačiau parkuojantis tau vis tiek reikia, kaip sakyt, palidovo. Tai jungus tą kamerą, jisai, aišku, nuo vairo priklauso 2 tokios juostelės, kurios tau nurodo kryptį. Ir jis labai yra detalus. Ir dabar parkavausi 3, 4, 5 kartus, dabar tą pačią superchargerį, kad pasikrauti, labai padėjo, super, fantastika. Tamsių paros metu netgi aš kai įjungiu, viską mačiau detaliai, puikiai ir nuostabiai ir neturiu priekaištų. Vairavimo modas. Komfortinis, standartinis, sportinis. Kuom jie skiriasi? Nieko kito nedaro, kaip apart sustangrina vairą. Creep mode. Na tai čia jeigu paspaudi off, tai atleidus pedalą jisai nevažiuoja į priekį, tiesiog stovi vietoj. Kai paspaudi įjungti, tai jisai po biškį rieda, kaip paprastas automatas. Beje, pradžioje pirmose modeliuose jo nebuvo, bet tie, kurie nusipirko savininkai, jie pradėjo skųstis, rašyti, ne tai, kad pageidavimus, tarkim taip. Na ir Tesla atsižvelgė į tai ir įvedė, atnaujino tiesiog programą ir prašau, pas tave nauja funkcija. Day night, čia day, čia naktinis. Įjungia naktinis. Naktinis beje atrodo super, fantastika ir vakare važiuoji, nespygina, neturi diskomforto auto. Ką clean mode reiškia? Dabar gali valyti. Galim žiūrėti. Kad nesivalyt, o taip. O taip. Čia mes turime atidaryti priekį, atidaryti galą. Na, viskas, kaip ir sakau, iš tikrųjų viskas intuityvu, tiesiog labai gražu. Automobilėje viso labo yra, čia kas liečia skydelį, 2 mygtukai. Tai yra avarinis, pastovėm ant avarinio, veikia, ir pirštinių skyrelio. Kas yra pastebėta su šito automobiliu, kad jisai yra gražus, be jokios abejonės. Dizainas, viskas tvarkoj. Bet, pavyzdžiui, įdėti telefoną kažkur.
obolį, bananą, tašytę, nelabai. Vienintelis yra štai čia, didžiulis toksai lovys. Ir viskas, dėžučių jokių nėra. Jeigu pastatyti puoduką, turėti traukti čia, pastatai puoduką, kas jau nėra patogu paskui bevažiuojant. Ir viskas. O jeigu tu važiuoji su vaikais, tai kur jie pasidės savo žaislus, nes už sėdinių nėra jokių setelių, duryse nėra jokių dangtelių, nieko. Kaipgi lietuviai plaus Tesla, aišku, patys su rankyčiam. Bet dar labai pigiai ir greitai. Tai štai atrodo skydelis pas Tesla. Все, bloopers. Būtent taip atrodo Tesla skydelis. 69 km per valandą greičiu. Tai atvaizduoja mėlyną juostelę čia. Čia rodo, kiek aš spaudžiu gazą, kiek jisai paima baterijos. Jeigu atleidžiu, tai jisai iš karto stabdosi. Žalia spalva reiškia, kad ir generuojasi. Žinoma, kad toliausiai nuvažiuoti, tai turi laikyti maždaug o taip, va. Nuo kalniuko, tai biškiai spaudės, 77-8 km per valandą. Praėjo 2-3 minutės ir privažiavo dar 2-3-4 Teslos, kol mes valgėme dešrainius. Ir kodėl tiek daug tų dešrainių, ne? Hotdogus, karštus šuniukus, o čia jau nejuokinga, ne? Filmuok, duosiu gazo. Давай, filmuoju. Ką, hebra? 0, pilna pamina. O, kontrolė dirba. Regeneracija dirba. Man užteko. Dabar kažkaip gerai įsibėgėjo.